Sveiki, jūsų dėmesio į informacinę laidą Mūsų savaitė. Ir dabar trumpai, ką matysite šiandien. Per praėjusius metus mūsų rajono savivaldybei pavyko sutaupyti 4 milijonus litų. Sergančiųjų gripu bei ūminiais viršutinių kvepavimo takų virusais Raseinių rajone yra gana daug. Verslo ir informacijos centras turi naują vadovą. Kur per tokius šalčius glaudžiasi benamiai? Dėka rizikingo sprendimo dalyvauti eksperimente, daugiau kaip 4 milijonai litų jau sutaupyti. Praėję metai nebuvo lengvi socialinio skyriaus specialistams. Nuo pirmųjų sausio dienų teko pasitvirtinti tvarką ir patiems prisimti atsakomybę, kam iš tiesų mūsų rajone yra reikalinga socialinė piniginė parama. Taip prasidėjo 2012-ieji. Šiandien socialinės paramos skyriaus darbuotojai jau konsultuoja kitų savivaldybių specialistus, dalinasi patirtimi. Pasigirsta kalbos, kad nuo ateinančių metų pagal tokią tvarką gyvens visos Lietuvos savivaldybės. Iš tikrųjų, pradėjus įgyvendinti šį projektą, buvo tokios ir baimės, ar mums pasiseks, ar netruks pinigėlių, ar savivaldybei pačiai nereikės jų pridėti. Bet metų gale tikrai mes galime pasidžiaugti savo rezultatais ir sutaupytais pinigėliais, kuriais savivaldybė galėjo paremti tas įstaigas, kurioms metų gale labai trūko pinigėlių, padėti tiem žmonėm, kuriems tos paramos labiausiai reikėjo. 12 metam piniginiai socialiniai paramai buvo skirta 12 milijonų 393 tūkstančiai. Pašalpom mes sunaudojom 7 milijonus 500 tūkstančių litų ir apie 500 tūkstančių administravimo išlaidų. Tai yra darbuotojų darbo užmokesčiai, kanceliariniam prekiam, kūrui. Taip pat buvo pirkti įrankiai seniūnams, kurie tos įrankius panaudojo visuomeniai naudingai veiklai atlikti. Ir mums liko 4,4 milijono litų, kurie buvo išskirstyti metų eigoje tom įstaigom, kaip minėjau, kam labiausiai trūko. Tai ir švietimo įstaigos buvo paremtos, ir nevyriausybinės organizacijos, ir viešosios įstaigos, kam labiausiai trūko. Na, šie metai kaip prasidėjo? Pernai metai tai buvo bėgime, strese, bandyme suvokti sistemos, o šis sausis? Šis sausis taip pat kyla daug minčių, kad įstatymas dar taip pat ruošiamas, vis buvo pažadėta, kad bus pakeista sausio pirmai, bet atidėta. Taip pat savo tvarkas norime dar tobulinti, kad padirbus pasimatė, kas negerai, ką gal per daug nuskriaudėm reiktų atstatyti. Tai tikrai ruošiamės sėsti ir dar peržiūrėti savo tvarkas visas, jas patobulinti, nes šitoje vietoje tai dar tikrai yra minčių. Ir manau, kad visų, aišku, tie pinigai sutaupyti buvo visų kartu dirbant, draugiškai bendradarbiaujant su seniūnais, su specialistais dirbančiais seniūnijose, taip pat glaudžiai bendradarbiaujant su kitomis įstaigomis, su mokesčių inspekcija, su darbo birža. Tai manau, kad tas ryšys nenutrūks, kad dar yra minčių, reikės susitikti vėl, nenutraukti susitikimų, kurie vykdavo praeitais metais. Ir manau, kad ateinančiais metais taip pat savivaldybę paremsime ir iš tų piniginiai paramai skirtų lėšų kažkiek liks ir kitom reikmėm būtiniausiom savivaldybei. Buvęs socialinės apsaugos ir darbo ministras aktyviai domėjosi, kaip sekasi 5 savivaldybėms pasiryžusioms dalyvauti pilotinėme projekte. Naujoji ministrė Algimanta Pebedinskienė kol kas neplanavo susitikimo su eksperimentiniu savivaldybių atstovais, tačiau viešai jau yra deklaravusi palaikymą. Taip, kitos savivaldybės taip pat domisi ir praeitais metais buvo atvykusios pas mus patirties pasisemti ir dabar dar sausio mėnesį bendravome, kad jau ir tvarkas ruošiasi ir tikrai planuoja dirbti taip, kaip ir mes tos 5 savivaldybės. O jeigu kalbant apie naująją ministrę, tai kol kas mūsų susikvietus nebuvo, aišku, dar jie yra daug darbų ir reikia susipažinti su visa sistema, bet iš spaudos, iš pranešimų, jį tikrai, gal ir jūs girdėjote, palaiko tas 5 pilotinės savivaldybės ir pritarė, kad tai turi būti dirbama visoje Lietuvoje. Ar dar matote kažkokių spragų ir nišų, kurioje būtų galbūt galima dar pataupyti, arba kaip tik galbūt jau reikėtų atsižvelgti tai, kad na, gal jau ir per daug pataupom kai kada?
Dar nišų matome, kaip tik va dabar buvo ir miesto seniūnas ir kaip tik kėlėme dar vieną tokią problemą, kur matome tikrai, kad galėtume pataupyti, gal toje vietoje sutaupę padėti, kur gal per daug sutaupėme sugražinti, nes dabar pradėjo mažinti socialinės pašalpas ilgalaikiam bedarbiam, tai gal čia kažką daryti. Tai būtent kompensacijų skirimas. Kai turbūt žino daugelis, kad vieni asmenys prisiregistruoja, gyvena iš tikrųjų visai kitur ir gauna kompensacijas. Tai kompensacijas, kad skirti asmenims, jeigu pagal faktinį gyvenamąją vietą. Jis jeigu ir deklaruotas, tai ir faktinį gyvenamąją vietą jam turi sutapti. Mhm. Tai tas dar spraga yra, tai čia irgi yra didžiulis darbas, čia reiktų visuomenės pagalbos, reikėtų seniūnaičių pagalbos, nes skyriaus specialistai to padaryti arba seniūnijų specialistai negalėtų. Todėl reiktų, kad įsijungtų labiau visuomenė ir mes ruošėmės keisti tvarką ir toje vietoje irgi įvesti tvarką, nes šita vieta dar liko nesutvarkyta. Kauno miesto savivaldybė kovodama su gripu paskelbė gripo epidemiją. Taip bus bandyta sumažinti gyventojų sergamumą. Mūsų krašte epidemijos dar niekas neskelbė, bet šeimos gydytojai vos spėjo priminėti savus pacientus. O Raseinių ligoninės vaikų lygų skyrius pilnas mažųjų ligoniukų. Vaikų lygų skyriuje, kaip ir visoje ligoninėje, turbūt kaip ir rajone padėjo sergamumas viršutinėm kvėpavimo takų lygomis. Tai jas įeina ir paprastos viršutinių kvėpavimo takų infekcijos, kaip vadinama, ūmi virusinė respiracinė infekcija ir gripo atveju yra. Kol kas, kad tiksliai patvirtinę laboratorinių tyrimų neturime, nes ir atsakymas labai vėlai pareina, bet iš visų simptomų ir laboratorinių tyrimų duomenų tikrai galime pagrįstai teikti, kad gripo atveju jau yra. Yra Seniuose ir turbūt įdomu, kaip čia atskirti. Iš tiesų labai sunku atskirti ir dauguma ir viršutinių kvėpavimo takų virusinių infekcijų labai panašu į gripą. Gripui gal daugiau būdinga jau laboratorinių tyrimų duomenys, kad sumažėjo leukocitų kiekis būna. Ir uždegiminiai rodikliai maži. Tai ir sloga, ir raumenų skausmas, ir bendras negalavimas didelis, sausas kosulys. Ką dar rekomenduočiau, kad vis dėlto kreiptis į gydytoją. Patiems nesigydyti ir negerti be reikalo antibiotikų. Dažnai dar mūsų visuomenėje priimta, kad vienintelis vaistas Ospamoksas labai populiarus, kurio visi turi savo vaistinėse ir geria tikrai labai dažnai be reikalo. Viruso antibiotikai neveikia ir profilaktiškai taip pat jie neskiriami ir nenaudingi. Tik dar labiau mažina organizmo imunitetą ir atsparumą kitoms ligoms. Tai va, vis dėlto vengti šiuo tokiu padidėjusio sergamumo momentu, susibūrimo žmonių, bereikalo nevaikščioti į prekybos centrus pas draugus, bereikalo į lauką neiti, vengti tikrai be priežasties, ypač su mažais vaikais, dėlių susibūrimų, vaikščiojimų į svečius ir stengtis sveikai maitinti, sveikai gyventi, naudoti gal maisto papildus tik ir vaikams žuvų taukus, vitaminus pagal amžių skirtus ir vienu žodžiu neįsigasti su karščiavus. Aišku, tai neliečia mažų vaikų iki metų, tada jau tikrai reikia kreiptis į gydytoją, o šiaip tai duoti vaistų nuo temperatūros ir tu po to kreiptis į gydytoją iš karto, nebėgti į gydymo įstaigą. Bendrauti su šeimos daktaru galima ir telefonu, daktaras patars, kada jau reikia kreiptis į gydymo įstaigą, be abejo reikia ir pažymų į mokyklą, tai dėl to vis tiek reikia niekaip, neišvengsti susidūrimo su gydymo įstaigomis. Bet ir pačią pirmą parą, kai kartais tikrai su dideliais vaikais, tai daro ir klaidą kreipdamėsi į prieimimo skyrių, bandyti dar duoti vaistus nuo temperatūros paracetamolį ibuprofeną pakankamom dozim, paprastai tėvai šitą jau žino, nes netgi ir kraujo tyrimai pačią per pirmas susirgimų valandas nėra informatyvūs. Dar reikia karščiuojant parą laiko, kad jau būtų tikrai galima remtis tais tyrimų duomenimis. Aišku, aš nekalbu tada, kai yra komplikacijos. Jeigu yra kitų simptomų, kaip pykinimas, vėmimas, bėrimai kūne, tada kreiptis nedelsiant. Bet jeigu pakankamai gerą būklį ir tik tai karščiavimas, tai nereikia įsigasti, duoti pakankamai gerti skysčių, sugydyti vaistus nuo temperatūros ir konsultuoti su šeimos daktaru, ką jis pataras. O sakykite, susirgimo gripo atvejai, ar jau yra arti epidemijos lygio, ar dar anksti apie tai kalbėti? Pas mus, aš tai manau,
Dar tikrai epidemijos nemanau, kad yra, bet aišku, didėja ir ko gero gali visko būti. Nes aplinkiniuose rajonuose, kiek žinau, yra skelbiama ir Prienų rajone, ir Kauno jau yra, bet ten ir anksčiau prasidėjo. Aišku, pas mus irgi ateis, nemanau, kad čia sustos. O skiepai nuo gripo, ar daug paskiepai? Skiepai nuo gripo tikrai yra efektyvus visame pasaulyje pripažinti, kaip pati veiksmingiausia profilaktinė priemonė. Kaip žmonės dauguma galvoja, kad ospomoksas yra profilaktinė priemonė, tai tikrai yra netiesa. Norint išvengti ir efektyviai išvengti, reikia skiepytis nuo gripo. Dar ne vėlų kreiptis, pasiskiepyti. Dabar jau ir vėlų, jeigu kalbant apie šį sezoną. Šio gripo sezoną jau yra vėlų, jau imunitetas nesusiformuos. Reikėjo už tai, reikia pagalvoti anksčiau. Pagalvoti dar sezono pradžioje, tai ankstyvą rudenį skiepytis, o ne dabar. Dabar jau iš tiesų yra per vėlų. Jau siaučia gripas ir jau ko gero imunitetas tikrai nesusiformuos. Sausio pabaigoje Kauno visuomenės sveikatos centras apibendrino iš asmens sveikatos priežiūros įstaigų gaunamą informaciją ir įvertino skiepų nuo gripo apimtis Kauno apskrityje. 2012 metais nuo gripo pasiskiepėjo tiek pat Kauno apskrities gyventojų – 4,7%, kaip ir praėjusiais metais. Tikimasi, kad skiepijimus į apimtis ir ateityje nemažės. Labiausiai skiepijimas sezoninio gripo vakcina padidėjo Kėdainių rajone – nuo 8,7% iki 9,9% visų gyventojų. Skiepijimus į aktyvumas lyginant 2011 ir 2012 metus padidėjo ir Raseinių bei Jonavos rajonuose. Apie 80% visų per metus pasiskiepijusių nuo sezoninio gripo asmenų skiepijosi valstybės biudžeto lėšomis. Savo lėšomis įsigyto vakcina mažiausiai skiepijosi asmenys vyresni 65 metų amžiaus, tai yra vos 2%. Pernai buvo 1%. Vaikų iki 17 metų nevalstybės lėšomis paskiepyta 26%, darbingo amžiaus asmenų 36%. Nuo pirmųjų sausio dienų Raseinių turizmo ir verslo informacijos centre pasikeitimai. Prie šios įstaigos valdymo vairo sėdo naujas vadovas. Kol kas laikinai vadovo pareigas nuo šiol eina Danutė Ožekauskienė, buvusi Raseinių pagrindinės mokyklos direktoriaus pavaduotoja ugdymui. Vadovė pirmasias naujos veiklos savaitės skiria susipažinimui su šio centro specifika, veiklos pobūdžiu ir perspektyvomis. Darbo specifika yra visiškai skirtinga negu tai, ką aš dirbau iki tol, kadangi aš dirbau mokykloje, buvau direktorius pavaduotojo ugdymai ir ten dirbau žinodama viską, kaip ką padaryti. Čia yra specifika visiškai kita ir tiesiog pradėjusi dirbti, dabar tik tai pradedu suprasti, kas, kaip ir ką daryti. Manau, kad turizmo ir verslo informacijos centras gali gyvuoti, veikla turėtų būti žymiai ryškesnė. Manau, kad labai didelį dėmesį reikia skirti veiklos viešinimui, informavimui apie teikiamas paslaugas. Ir manau, kad Raseinių gyventojai turi žinoti, kur Raseinių turizmo ir verslo informacijos centras randasi, kokią veiklą vykdo ir kokias paslaugas teikia. Planuojame didelį dėmesį skirti jauniems verslininkams. Jeigu pasiseks, planuojame įkurti verslininkų klubą. Manau, kad šio klubo dėka verslininkų bendradarbiavimas taptų glaudesnis, aktualesnis. Ir galbūt ir jie galėtų papildyti vienas kitą teikiamomis paslaugomis. Manau, kad pradėjome bendradarbiauti jau su Žemės ūkio rūmais, su viešąja įstaiga Versli Lietuva. Pradėjome bendradarbiauti su vietos žuvininkystės grupe, su aplinkiniais rajonų centrais dalintis informaciją. Pasidarėme analizę, išsiskyrėme, kur yra grėsmės, kokios yra galimybės, numatėme. Ir manome, kad vykdysime veiklą ir tęsime pradėtas tradicijas ir galbūt atrasime naują veiklą. Planuojame projektus, projektų rašymą, projektų vykdymą, pritraukiant lėšas į rajoną. Turizmo srityje jau dabar organizuojame ekskursiją į turizmo ir laisvalaikio parodą Adventur, kviečiame dalyvauti. Planuojame reprezentuoti rajoną tarptautinėse parodose.
Centre yra gana daug leidinukų, lankstinukų apie Raseinių kraštą, regioną, miestą, apie Lietuvą. Todėl mokyklos, įmonės, jų atstovai, kurie vyksta į užsienį, jie galėtų pasinaudoti šią medžiagą atėję į centrą. Centro patalpos yra labai gražios, yra salė. Galėtų mokyklos galėtų vesti ir integruotas pamokas, reikėtų tik tai ateiti. Tikrai suteiktumėm galimybę nemokamai naudotis sale, vesti tas pamokas ir vaikams būtų smagu, ir mokytojams būtų išėjimas ir naudinga, ir medžiaga, ir verslumo ugdymas. O seminarus būdavo tradicija ruošti? Seminarus mes irgi vedame. Pirmasis seminaras jau bus vasario 7 dieną. Jį ves viešosios įstaigos Versli Lietuva departamento vyriausiai specialistė Laimutė Kalinauskienė. Ir kalba eis apie verslo pradžiamokslį, verslo ABC ir pirmųjų verslo metų krepšelius. Todėl į šį seminarą kviečiame atvykti visus tuos, kurie planuoja pradėti savo verslą, nes šio seminaro metu bus dalyjami nemokami čekiai teikiamams paslaugoms gauti. Ir tai turėtų būti labai naudinga Raseinių gyventojams. Vasario 14-15 dieną vyks seminaras apie pasėlių deklaravimą. Antra diena bus darbo teisė ir teisinės žinias, tai irgi nemokami seminarai. Seminaras vasario pabaigoje bus darbo sauga ir priešgaisrinė sauga. Jų kaina yra žymiai mažesnė negu kitų organizatorių, taip kad irgi galima dalyvauti, galima ateiti. Grupės yra renkamos, laisvų vietų dar yra. Beveik 8 metus Raseinių turizmo ir verslo centrui vadovavęs Benediktas Siliūnas šiandien dirba Raseinių verslo ir technologijos mokykloje profesinio mokymo skyriaus vedėjų. Beje, abu vadovai yra pedagogai. Pirmasis šio centro vadovas, ūkio ministerijai pradėjus rajonuose steigti tokius verslo centrus, buvo Stanislovas Bartkus. Šiandien savo žinias jis gilina centralizuotos šilumos ūkio srityje. Tai yra, vadovauja Raseinių šilumos tinklams. Ar žinote, kokiai klasiai pagal sunaudojamas energijos kiekį priklauso jūsų gyvenamasis pastatas? Pagal pastato energijos sunaudojimo kiekį yra skirstomas 9 klasės. Nuo A klasės, kuomet pastatas beveik nenaudoja energijos, iki G, energetiškai neefektyvaus pastato. Nuspręsta imtis priemonių energijos vartojimo mažinimui, kadangi yra paskaičiuota, kad ES pastatų eksploatacijai suvartoja apie 40% visos ES suvartojamos energijos. Paprastai tariant, energetinis pastatų sertifikavimas reikalingas tam, kad nustatyti pastato energijos poreikius, pastato eksploatavimui. Yra 9 klasės pagal pastato energijos naudojimo kiekį. Nuo aukščiausios A2+, tai vadinamas pastatas beveik nenaudoja energijos arba nulinis, ir iki G, energiškai neefektyvus pastatas. Paskaičiuota, kad ES pastatų eksploatacijai suvartoja apie 40% visos energijos visos ES suvartojamos energijos, ir kadangi pastatų didėja, tai tas skaičius plečiasi. Todėl imtasi priemonių energijos vartojimo mažinimui. Tuo tikslu Europos parlamento ir Europos taryboje buvo priimtos direktyvos 2010/31 ES ir 2005/19 dėl pastatų energinio naudingumo, kuriuose be daugelio energijos taupimo dalykų numatyta, kad Europos valstybės narės užtikrina, jog ne vėliau, kaip iki 20 metų gruodžio 31, visi nauji būstai turės būti nulinės energijos, o po 18 metų 12.31 dienos viešosios valdžios institucijos, užimančios ar valdančios naujus pastatus, turės užtikrinti, kad pastatai būtų nulinės energijos pastatai. Lietuvoje šiuo metu galioja statybos įstatymas, reglamentuojantis, kad naujai pastatytų pastato dalių energinio naudingumo klasė turi būti nežemesnė kaip C. Šis reikalavimas galioja naujiems pastatams, kurių projektavimų sąlygų sąvadas išduotos po šio reglamento įsigaliojimo. Tai gal trumpai tiek tada. Sakykite, kaip yra atliekamas tas nustatymas, ar pastas yra energiškai efektyvus ar ne? Yra statybos produkcijos centro sukurta programa ir
naudojantis tą programą, specialistai, naudodamasi techninių projektų, ar jeigu nebūna, neužtenka duomenų, važiuoja į vietą, matuoja, suveda duomenys į programą, nustatomos sienos, stogų varžos, grindų, nuostoliai per langus, nu, įvairūs nuostoliai suvedami į programą ir programa apskaičiuoja ir išduoda energinio naudingumo sertifikatą, va čia jisai būtų. Palei atitinkamus duomenis. Ir ne tik tą sertifikatą išduoda, bet išduoda ir paskaičiavimus, kuriuose matyti, kiek sunaudojama energijos ir kur didžiausiai energijos nuostoliai, per kokius, per langus, per duris ir ką reikėtų gerinti, kad tų nuostolių išvengti. Kur žmonėms kreiptis ir ką atkreipti dėmesį vertėtų? Atkreipti dėmesį žmonėms reikėtų, kad energinio naudingumo sertifikatą gali atlikti tik tai specialistai, arba tiksliau sakant, energinio naudingumo sertifikavimo ekspertai, turintys galiojančius kvalifikacijos atestatus, išduotus valstybinės įmonės, kaip ir minėjau, statybos produkcijos sertifikavimo centras. Pagal šiuo metu galiojančios Lietuvos Respublikos statybos įstatymo 43 prim straipsnio 3 dalį pastatų energinio naudingumo sertifikavimas yra privalomas šiem pastatam. Tai būtų taip, užbaigus naujų pastatų arba jų dalių statybą, užbaigus pastatų jų dalių rekonstravimą, atnaujinimą ar kapitalinį remontą, parduodant ar išnuomojant pastatus ir ar jų dalis, pavyzdžiui, būtus kitos paskirties atskiro naudojimo pastatos, pastato dalies energinio naudingumo sertifikatas gali būti išduodamas vadovaujantis viso pastato su bendra šildymo sistema, energinio naudingumo sertifikatu, buto energinio naudingumo sertifikatas, tai to paties buto tame pačiame daugiabučiame pastate energinio naudingumo sertifikatu arba tipinis supaprastintas variantas, kurį išdavus būtų priskiriama pati žemiausia energinio naudingumo klasė G. Ir taip pat reikalingas didesniems kaip 500 kvadratų naudingo vidaus patalpų ploto viešbučio, administracinės, prekybos paslaugų, maitinimo, transporto, kultūros, mokslo, sporto, gydymo ir poilsio paskirties pastatams. Sertifikatas išduotas galioja 10 metų. O žmogus besikreipiantis dėl nustatymo apie energijos efektyvumą, kokius turi dokumentus jam turėti? Reikia turėti pastato kadastrinę bylą, jeigu čia senesnė. Reikia turėti išrašą iš registrų centro, jeigu jau čia, sakykime, nuomai ar kam reikalinga. Statinio techninį projektą, kad žmogus atliekantis sertifikavimą turėtų kuo remtis. Kad, sakykime, tenais būtų esminiai duomenys sienų detalės, kokios yra numatytos projekte, grindų detalės, stogo tenais apšiltinimo detalės, nes tai jau yra uždengti darbai ir tu paprasčiausiai nematysi. Taip pat būtų labai gerai, kad žmonės nepamestų, turėtų langų atitikties deklaracijas, kur yra surašyta varžos arba šilumos laidumo koeficientai, ką galima būtų įvesti į programą. Jeigu žmogus neturi tų dalykų, tai tada paprasčiausiai yra priimami programoje jau tipiniai, ten sakykime, medinis langas su dviejais stiklais. O sakykime, sienų ten, tai irgi savininkas pasako, iš kokių medžiagų tai padaryta, kaip pavyzdį, sakykime, iš vidaus žiūrint tinko mūras, sakykime, tinkas, mūras, ten kažkiek tai centimetrų 10, 12, 20 būtų polistirenas ar akmens vata įdėta, nu, iš lauko, sakykime, tenais plonas sluoksnis, tinkas ar mūras, tai specialistas, žinodamas tas medžiagas sudedamantis dalis, yra atitinkamos formulės, tu skaičiuoji, matuoji plotus ir suvedi programą ir programa duoda paskaičiavimus. Tai čia kiekvieną daiktą, ir grindys, ir sienos, ir stogas, ir langai, ir durys, viską reikia įvertinti, viską paskaičiuoti. Darbas gan imlus, sakyčiau. O sakykite jūsų nuomonę, kokia yra nauda būtent nustatant energetinių pastatų? Visa nauda yra ta, aš kaip jau ir minėjau, kad iki 40% energijos sunaudoja pastatai. Ir kadangi pastatų ir gyvenamųjų, ir ofisai, čia ir viešbučiai, viskas, sakykime, jų daugėja, tai tuo daugiau reikia energijos. Kuo daugiau reikia energijos, vadinasi, reikia daugiau gamtinių išteklių, naftos ten, ar dujų, ar dar kažko. O viso to pasekoje, sakykime, išsiskiria CO2 dujos ir vyksta šiltnamio efektas. Ar šiuo metu kreipiasi žmonės jau? Taip. Dabar jau yra išėjęs įstatymas, kaip ir minėjau, statybos įstatymas, kad parduodant, nuomojant ar priduodant naujus namus statinius ar butus, reikia turėti pastato energinio naudingumo sertifikatą.
Pastatų energinio naudingumo reikalavimai nenustatomi. Kultūros paveldo statiniams, maldos namų ar kitokios religinės veiklos pastatams, laikiniems pastatams, poliusio paskirties, sodų paskirties pastatams, naudojamiems ne ilgiau kaip 4 mėnesius per metus, nedaug energijos sunaudojantiems gamybos ir pramonės pastatams, taip pat sandėliavimo paskirties bei žemės ūkiui tvarkyti skirtiems neįgyvenamiesiems pastatams bei nešildomiems. Stingdantis šių dienų šaltis jau pradėjo skaičiuoti pirmąsias savo aukas. Dubenanių Raseinių ligoninėje guli su amputuotomis galūnėmis. Pasak miesto seniūno, mūsų mieste asmenų be stogo virš galvos, tautoje vadinamų bomžų, yra apie 10. Šį rytą miesto seniūnas buvo informuotas, jog lauko tualete netoli pagrindinės mokyklos apsigyveno žmogus. Ir gerų specialistų dėka per keletą minučių pasitarus seniūnai, socialinės paramos skyriaus vedėjai ir Raudonojo kryžiaus draugijos Raseinių skyriaus vadovė ekspromptu buvo nutarta laikiną nakvynę įrengti buvusiame vaikų dienos centre. Šiuose patalpose įrengta ir labdaros valgykla. Ateiktų, mes tave nusivešim dabar, iš karto parodysim kur. O problema yra didžiulė, kadangi už kiekvienais metais tai yra užėję dabar vėliai šalčiai, dar didesnis praneša, kadangi jie buvo prižadėję, kad susiras, suprantat, kažkur pernakvoti, o dabar vis tiek man vėliai šiandien gyventojų informavo, kadangi yra, jie nesusirado ir čia nakvoja, tai dabar Raudonojo kryžiaus, socialinės paramos skyriaus vedėja ir Raudonajam kryžiui prašysim, kad priimtų pernakvoti per tas dienas tokiam kambarėlį. Mhm. Alimutė, kaip spręsite tą problemą, nes na, iš tikrųjų, sakykime, ir priežiūra reikalinga, kad ir tam pačiam Raudonajam kryžiui. Ta problema yra iš tikrųjų jau ne pirmi metai egzistuoja, neturinčių kur gyventi žmonių. Bandysim šią naktį apgyvendinti mūsų labdaros valgyklos viename iš kambarių. Patalynės rasime, arbatos karštos duosim, o ateity, nežinau, reikia kreiptis į rajono vadovus ir prašyti dėl tolimesnio finansavimo arba nakvynės namų steigimo. Aišku, ačiū. Seniūne, dar vienas klausimas. Jau yra nušalus, ar ne? Taip, yra nušalus, kadangi jo draugas ligoninėje atsidūrė, nušali kojas ir yra tos kojas, neklausiau aš gydytojo, ar amputuoti pirštai ar ne, bet tai jisai šiuo metu guli ligoninėje. Ką? Amputuoti visi kojas pirštai ir yra taps invalidu dabar. O dabar mes nenorim, kai jisai vėliai, dabar va šitas likas žmogus ir šiandien va, tai Raudoną kryžių patalpysim, kai jis nekestų tokią šalčio. Ir žinoma, patalinės tiek Raudonasis kryžius, tiek mes duosim, kiek turim tos patalinės, kai jie būtų užsikloję ir būtų nakvinė ant lauką ir žinoma, kažkiek tai paremsi maisto. O nebaugu? Ateikit pas mane. O nebaugu, nebijot sušalti, jau draugas ligoniniai. Rizikuoju. Nu tai o ką dabar ar eisit nakvoti, kur siūlo? Mielai, o kodėl ne? O kur kiti jūsų likimo draugai, jūs čia vienas? Antras irgi ligoninė, irgi koja. Uh-huh. O tai pats dabar kodėl miegojot batus nusiovęs, Jėzus Marija, gi šalta? Kadangi su batais aptemta, nepajusi, kada nušalta, kai laisvės nekoja, jinai užsikluojama. O tai ar valgot, ar judat, taigi vis tiek reikia sušilti. Ką randi tą valgai? Mhm. Bet jau pažadat, kad važiuosit į Raudonąjį kryžių mėgot? Taip, pažadu, mielai. Jau pasinaudosiu, ačiū. Ačiū. Jau nebe pirmą kartą kalbama apie tai, kad Raseiniuose yra būtini laikinos nakvynės namai. Šiandien tarsi gaisro, tiksliau šalčių prispausti, miesto seniūnas ir Raudonojo kryžiaus vadovė priėmė sprendimą. Tačiau tik kol kas. Įsteigus nakvynės namus reikalingas bent jau vienas etatinis žmogus, kuris dar ir prižiūrėtų bendrąją tvarką. Labai tikimės, kad mūsų rajono vadovybė išgirs. Vis dėlto tai mūsų krašto žmonės su savo likimu ir su negandom. Tai tiek naujienų mūsų savaitėje. Su naujausiomis žiniomis susitiksime jau kitą savaitę.